svarbu idėja, be abejo, bet turbūt ne visur svarbi. Labai svarbu komandinis darbas, labai svarbu išlaikyti tą pačią šviesą, tą patį rakursą. Ir grimas gi keičiasi, mergaitė pavargsta. Gal atsirado kitų siluetų, kitų medžiagiškumų, skirtingesnių sprendimų truputėlį. Gal daug kas įsivaizduoja, kad mano suknelės turi būtinai būti kažkokios plazdančios, skrendančios, tai šį kartą yra jų ir sunkesnių, ir labiau išryškinančių figūrą. Tai tiesiog norisi pasiūlyti kuo didesnį spektrą. Kiekvieno dizainerio fotosesijos yra ypatingos jo idėja. Pradžioje prasideda kolekcijos kūrimas, nuo idėjos, ką jisai sukuria, o vėliau perteikiama yra į fotosesiją. Kokie yra norai, kokie yra lūkesčiai. Kartais dizaineriai neįsivaizduoja. Dėl to peržiūrėjus kolekciją dizainerio ir žinant jo braižą, jam galima pasiūlyti idėją. Sėkminga fotosesija priklauso nuo komandinio darbo, nuo visų žmonių, kurie dirba prie fotosesijos.